savo, kad ten turi kažkokius labai gerus ar didelius santykius, ar vaidinti kažką, tiesiog nemeluoti savo. Ir manau, kad atsiprašyti niekada nevėlu. Kai tu gyveni su labai labai daug kaukių, tai tai sekina. Man atrodo, kad labai gerai būti tokiu, kokiu esi, tada, tada niekur nepasimeluosi, tada niekur nieko neprisidarysi. Ir, bet meilė savo, meilė savo reikalauja daug pastangų. Kaip supratau, kad reikia mylėti save, tada gal aš labiau ir aplinkinius pradėjau mylėti. Palinkėsiu žmonėms turbūt tikrumo su savimi ir, ir stiprybės nebijoti. Tik bandymo būtų gali atrasti dalykus. Tai. Pavargai, skubi, lėki. Kviečiu tave sustoti ir paklausyti įkvepiančių gyvenimo istorijų. Tinklalaidėje Stotelė kalbiname žmonės, kurie yra susidūrę su pervargimais, perdegimais, energijos išsekimu ir pasidalina savo gyvenimo istorijomis. Aš esu Gintė Martinkienė ir šiandien kalbinu Simoną Urboną. Simonas Urbonas yra nuomonės formuotojas, sveikos gyvensinos propaguotojas, neformalaus judėjimo super tėvai įkūrėjas, taip pat daugybės eksperimentų sumanytojas ir įgyvendintojas. Bet turbūt svarbiausia, dėl ko aš pažįstu Simoną, labai gerbiu ir vertinu, tai kad jis yra nebijantis iššūkių ir labai atsidavęs, mylintis tėtis ir šeimo žmogus. Tai šiandien kalbinu santykių temą. Tai labas, Simonai. Labas. Išgalvau, net nepasakysiu tėtis. Gal tie visi man tokie nesvarbus dalykai, bet gerai, taip, man tai svarbiausia. Tai, kai montuosit, gali perkeisti kitom pusėm. Labas. Tai visų pirma, dėkuoju tau, kad sutikai pasidalinti savo gyvenimo istoriją, nes žinau, kad santykių turi visokiausių, kadangi esi ir tėtis, ir vyras, ir daugeliu vaidmenų gyvenime turbūt esi ir atlikęs, ir atlieki. Tai visų pirma, turbūt ir paklausiu tavęs, kas to apskritai yra santykiai gyvenime. Jo, čia bus įdomu, ne? Santykiai. Tai man atrodo yra svarbiausi santykiai, tai esu sūnus, esu tėtis ir esu vyras, ne tai kad vyras, bet vyras savo moterį. O patys santykiai. Tai labai įdomus mokslas, man atrodo, kur tu jo tiesiog nemoki ir kiekvieną dieną vis išmoksti ką nors naujo. Tai, tai aš nežinau, ar aš juos išmanau, nes kiekvieną dieną galiu nustebti, bet, bet santykiai yra, ta prasme, dalykai, kas mus visus turbūt sujungia. Gyvenam tai socialinė erdvė ir ne, kur turbūt neišvengsime santykių, santykių temos, apsupti kitų žmonių. Bet žinai, tie santykiai būna destruktyvus kartais, jie būna konstruktyvus. Ir žinai, mano klausimas būtų, kaip tos destruktyvius, kurie daro galbūt mums tam tikrą žalą gyvenime, kaip juos paversti konstruktyviais? Gali pasidalinti savo gyvenimo istoriją? Mhm. Tai nežinau, turbūt tie santykiai destruktyvus pas mane buvo turbūt šiaip ilgą laiką, nu, skiriasi tėvai, jų santykiai nekokie, tada man persidavo santykiai, daug vaikystės traumų, kurios skatino mane elgtis turbūt ne taip, kaip dabar įsivaizduoju norėjau elgtis, nes visos tos kaukės buvo uždėtos, kad save apgint. Iš tikrųjų labai neseniai atsiprašiau daugelio klasiokų už tai, kaip elgiausi ir bendrau su jais. Tiesiog nenorėjau būti tapęs patyčių auka, nes tikrai mano gyvenimas galėjo būti toks, taip kaip aš jį žinojau, bet niekas to nežinojo ir aš labai dažnai mėgdavau užpulti pirmas, kad negaučiau puolimo atgal. Tai, tai visi šitie dalykai ir aš manau, kad vienas pagrindinių dalykų tai tiesiog tai suvokti,
kad tai buvo, pripažinti, nemeloti savo, kad tu ten turi kažkokius labai gerus ar didelius santykius, ar vaidinti kažką, tiesiog nemeloti savo. Jeigu pats sukėlė tos destruktyvumą, tai manau, kad pats geriausias dalykas yra atsiprašyti. Ir manau, kad atsiprašyti niekada nevėlu. Lygiai taip pat su vaikais, kol jie augo, aš tikrai pridariau klaidų, kaip ir daugelis tėvų. Ir dabar einant laikui suvokiu, pavyzdžiui, kokią nors klaidą, kuri buvo įvykus, kad ir prieš ten metus ar du, aš atsiprašau už tai. Tai manau, kad tiesa sau, atsiprašymas. Ir aišku, meilė, nu, tai meilė gydo ir tvarko visus dalykus, tai gal taip. Čia turbūt galima labai daug, bet jeigu taip kas šauna dabar iš karto į galvą, tai matai, būčiau turėjęs klausimus, būčiau gal pasiruošęs kažkaip labai jau čia atsakyti, bet manau, kad tas, kas atrodo, kas šauna pirmas, man atrodo, aš kažkaip pasitikiu pirmąją mintim, tai turbūt taip. Ir turbūt žinai, ta pirmoji mintis ir nemeluoja, ir yra turbūt ta pati teisingiausia ir netyna iš širdies. Jeigu taip, jeigu širdies, nes, nu, žiūrint kam ką sakyčiau, žinai, pirma mintis kažkur kitur gali būti ta, kurią nori kažkas kitas išgirsti, bet šiuo atveju turbūt taip. Mhm. Ir žinai, paminėjai, kad tu santykių nu, visokių turėjai, ar ne, ir vienas iš tų būdų, ką darėjai su tai santykiais, tai yra atsiprašyti, pripažinti savo ar ne, nemeluoti. Bet yra tokių santykių, nežinau, galbūt tavo istorija gal ir nebuvo, o gal ir buvo, pasmalsausiu, kurie sekina, atima energiją ir nepakrauna, o kaip tik iškrauna. Ar turėjai tokių gyvenime situacijų ir ką tada darėjai? Tai manau, mano vaikystės, paauglystės santykiai su neva mano draugai, nes dabar žinau, kurie buvo draugai, jų liko turbūt keli, o esu žmogus, kuris labai mėgdavo bendrauti, daug bendrauti, tai daug santykių yra nutrūkę, nes jie nebuvo tikri. Man viena mergina pasakė, kažkada čia aš Facebook'e parašė, labas, gal atsimeni mane, mes ten buvom kažkokiem tūsė su tavim, kaip tau ten buvo 16 ar 17, ir žinai, aš dabar žiūriu į tave, kaip į tėtį, ir tu ta prasme atrodai, kad tu kitas žmogus esi, ir tuo metu tu kažkaip bandėjai būti kaip jie visi, ir realiai, taip žiūrint į šoną, tu visiškai, visiškai netikai ten. Ir tai man reikalavo pastangų, nes aš iš tiesų, aš esu itin jautrus. Šitą dalyką, aišku, sužinojau tik tai dabar labai neseniai, prieš 4 ar 5 metus, tai realiai visiškai kitaip mačiau tą pasaulį, bet labai norėjau būti toks kaip neva visi, arba kaip tie visi kiti. Ir tai tikrai sekino, nes darydavau dalykus, kurių nenorėdavau daryti, kalbėdavau, ko nenorėdavau kalbėti. Ir kai tu gyveni su labai labai daug kaukių, tai sekina. Tai man atrodo, kad mano gyvenimas, tas, kuris buvo mokykloje, skaityti tas laikas, tai jis ir buvo pats mane labiausiai ir išsunkęs, nežinau. Aš mokykloje esu ištrynęs visiškai iš savo gyvenimą, nes man tas laikas dabar suvokiu, kad buvo labai nemalonus. Mhm. Ir dabar, žinai, paminėjai tokį irgi turbūt svarbų momentą, kad santykiai su kitais žmonėmis yra viena medalio pusė, ar ne santykiai, bet labai svarbus turbūt santykiai su savimi, kurį kaip ir, jeigu teisingai išgirdau, kad ne per seniausiai ir atradai turbūt tą santykį su savimi. Realiai labai neseniai atradau itin jautrumą. Tai yra genetinis dalykas, tai yra truputį kitokios smegenys nei pas netokius jautrius ir realiai visiškai kitaip reikėjo ir su manim bendrauti, lygiai kitaip reikėjo mane auginti, lygiai kitaip į mane reikėjo žiūrėti mokytams ir man pačiam, nes aš visada galvojau, kad aš esu kitoks, nu, ta prasme, esu blogesnis, o itin jautrus asmuo
turi kaip tik kartais daug daugiau gebėjimų, jeigu juos kas nors sugdo ir vysto. Tai dabar atradus, aš tiesiog daug dalykų supratau, kas vyko ir kaip galėjo būti. Bet čia yra pamokos ir itin jautrumas yra paveldimas ir man Dievas padovanojo tokį patį jautruolį, tai realiai labai dabar stengiuosi, kad jam netektų taip, kaip man gyvent. Tai taip, aš tiesiog tapau atvira, aš visur atvira, žinai, sako, socialiniai tinklai, žmonės meluoja, žmonės kuria savo istoriją, savo gyvenimus, daro taip, kad atrodytų kitiems gražiai. Tai iš dalies turbūt nesu visiškai atviras, bet labai daug atvirumo aš ten rodau. Man atrodo, kad labai gerai būti tokiu, kokiu esi, tada niekur neprisimeluosi, tada niekur nieko neprisidarysi. Bet meilė savo reikalauja daug pastangų. Gali pasakyti, taip imsiu ir mylėsiu, bet kiekvienas mūsų turbūt turi tiek žaizdų, tiek traumų, kad save pamilti ir taip lengvai mylėti. Nes čia kartais labai gali narcisizmą kokį iškilti, žinai, galvodamas, kad čia esi geriausias ir panašiai. Ir ar tai tikra meilė, aš nežinau, bet reikia rasti tam laiko. Tai žodžiu, laiką savo, ėjimas, meditacijos, kvepavimai, knygos, gebėjimas žygiuoti, daryti tai, ką nori, ir yra meilė savo. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mano šeimoje man leidžia tai daryti, tai, nes turbūt yra daug, daug vietų, kur žmonės netgi žino, kaip galėtų save mylėti, bet jiems ale kažkas neleidžia. Tai man leidžia, tai aš po truputį. O kada įvyko tas lūžis, kai tu supratai, kad visų pirma tu turi mylėti ir save, ne tik tai kitus aplinkinius? Tai žinau, kaip supratau, kad reikia mylėti save, tada gal aš labiau ir aplinkinius pradėjau mylėti, nes realiai aš aplinkiniuose dažniau mačiau, nu, nežinau ar meilė, dažnai pavydėdavau. Kada supratau? Nežinau, supratau turbūt, kada jį visiškai pervargį įsinki ir kada užpola kokie nors depresijos šešėliai ir kada ateina labai prastos mintis ir tu pagalvoji, kad ar verta iš vis čia būti to žemėje ir terapijos, man atrodo. Man atrodo, kad didžiausia įtaka padarė terapijos, nes terapijoje kažkaip daug dalykų atradau ir supratau ir daug dalykų pakeičiau. Tai dabar vėl neinu. Nes iš esmės, nežinau, man atrodo, kad tai yra per brangu ir labai norėtųsi, kad visi turėtų tą galimybę, nes vis tiek, jeigu eit pastoviai, tai susidaro tam tikrą sumą, jeigu nori eiti pas savo ten mylimą kokį nors, arba, žinai, kuris geras specialistas ir man tai labai patėjo ir aš taip galvoju, kad čia yra kaip, nu, kaip higiena, žinai, kaip valaisi dantis ryte, vakare, taip ir galvą turi tvarkyti, valyti, mes dažniausiai patys to nesugebam padaryti, tai terapijos yra geriausia valikla, tai man reiks turbūt susirašyti, žinai, galima kažko kito atsisakyti, nes po terapijų atsiranda daug didesnių galimybių, tai ačiū terapijoms. Ir žinai, paminėjai, kad nu, tas pervargimas ir tos depresinės ar ne nuotaikos buvo tas momentas, kaip atpažinai, kad yra tavyje, kad reikia kažką keisti, kažką daryti kitaip? Atpažinti labai lengva, tai kai tu nebeišlipi iš lovos, kai tu nebenori gyventi, kai tavęs nieks netenkina, kai tu nerandi gyvenime džiaugsmo, tai labai viskas aiškiai pasimato. Tai, aišku, gali po tą kaldrą gulėti labai ilgai ir turbūt niekada nepakilti, bet jeigu yra aplinkui žmonės, kuriems tu rūpi, jie gali paskatinti padaryti. Tai, aš pasitikiu savo gyvenimo moterim ir po jos kelių spyrių aš atsistovau ir nuėjau. Tai aš pats nebūčiau užsiregistravęs net į terapiją. Iš tiesų, reiktų pačiam tai daryti, bet aš paprašiau, kad tai padaryti. Ir čia, ir iš kitos pusės vėl aš kaip tik turėjau pokalbį su
psichologė Jūratė Borkevičienė ir apie itin jautrius. Ir pasirodo, kad itin jautrus turi didesnį polinkį į savo pabaigą. Tai, nes aš jau būdamas 5 metų ėjau ant bėgių ir realiai kokie 3 metrai nuo traukinio pasitraukiau, nežinau kodėl, bet tuo metu man netrojo baisu. Ir mano sūnus labai dažnai kalba apie mirtį. Ir aš galvojau, gal čia kažkokį psichinį sutrikimą aš jam permečiau, bet pasirodo itin jautrus. Tiesiog mato kitaip ir, pavyzdžiui, jeigu paprastam vaikui pasakysi, vat numirė žmogus ir jis sprendė visus bėdus. Tai kitas vaikas gal praleis prausis, itin jautrus, tai priema kaip sprendimą. Ir jeigu tau kažkurio momentu kažkas sunkiau, tau atrodo, kad va ten yra ramybė. Ir taip natūraliai, taip nebijant, nežinau. Ir kol tu mažas dar, bet po to paauglystėje, kai prasideda didžiosios psichologinės problemos, jeigu kažkas kažkur nesiseka, tada labai lengva pakelti ranką prieš save. Tai. Bet aš kažkaip buvau tos dalykus ištrynęs ir realiai labai nesiniai atsiminiau šitų savo poelgius, savo norus šitus. Ir kai gulėjau tam depresijos patale, kažkaip kildavo tos mintis, nu ir vat, kas čia nutiktų, jeigu iš tiesų kažkas nutiktų man. Tai ačiū Dievui, turiu šeimą, turiu vaikus, kuriuos beproto myliu ir neįsivaizduoju, realiai galėčiau tai padaryti, nes nu, mintis jas tokias, jas ateina, bet ar galėčiau, negalėčiau, tai va. Tai ir supratau, nu jau kai viskas, kai liūdna, žinai, kai kažkaip verki, arba kartais būna atsikeli ir atrodo, wow, viskas žiauriai gerai ir taip gerai, kad net per daug gerai ir po to kitą dieną vėl blogai ir tokia karuselė ir labai dideli tie nuotaikų šuoliai ir visokiausių dalykų, tai aš pradėjau save filmuoti, realiai galvau, gal iš to padarysiu dokumentinį filmą, nes buvau visiškam dugne ir kiekvieną dieną filmuodavau su savo dienoraščius. Ir va dabar neseniai juos ištryniau, nes kažkaip žiūriu ir galvoju, kad visiškai neaška, kažkoks antikūnis, žinai, įėjęs į mane, valdė mano smegenis ir kalbėjo už mane, nes realiai dabar taip nesijaučiu ir net nesuprantu, kodėl tai buvo, bet buvo. Mhm. Ir žinai, ačiū, kad pasidalinai tai su jautriais momentais savo gyvenime. Ir iš tikrųjų, ką vat irgi paminėjai, kad esi jautrus žmogus. Ir manau, kad itin jautrus žmogus. Ir vat, ką darytum kitaip? Ir vat, minėjai, kad ir sūnus, ar ne, yra lygiai taip toks pats jautrus žmogus. Itin jautrus žmogus. Ką darytum kitaip? Kaip kurti santykį su itin jautriu žmogumu? Tai aš tai nelabai ką turbūt kitaip ir galėčiau daryti. Čia kitaip galėtų daryti, žinodami mano tėvai, žinodami mokytojai, bet iš esmės šitas terminas ir šitas atradimas, tik tai man atrodo 95 metais atsirado, tai man buvo nelemta, kad kas nors apie tai žinotų. Deja, iki dabar nelabai daug kas apie tai žino, mažai kas kalba, mokytojai, deja, senoji karta visiškai to nesupranta ir aš pasidalinau kažkur Instagram'e istoriją vieną ir man pradėjo tokią galybę rašyti tėvų, kurie augina tokius vaikus apie mokytojų požiūrį. Nes paprasčiausi dalykai, jeigu ateini ir yra kažkoks ratelis klasėje ir tas itin jautrus nenori įeiti, jam turi tiesiog truputį duoti laiko ir jis ateis. Ir jeigu mokytojas atsisukus pasakytų, viskas gerai, tu būk, ir kai tu pabūsi, kada nori prisijung, tai iš tokių vaikų net vaikai nesityčiotų, nes mokytojas tiesiog parodytų, kad jis supranta. Tai labai labai mažos smulkmenos, bet iš jų susidaro didelis santykis ir itin jautrus vaikas gali tapti pačiu gabiausiu klasės vaiku arba gali tapti pačiu sunkiausiu klasės vaiku ir iš esmės mokytojai paskaičius vieną knygą yra itin jautrus vaikas arba itin jautrus asmuo sužinoti dalykus ir tiesiog visiškai pakeisti emocinį foną klasės įmanoma. Tai
ką aš pats daryčiau, aš turbūt nieko negalėčiau padaryti, nes tuo metu aš negalėjau rodyti to, nes berniukai neverkė. Atsimenu, kažkaip ėjom į Titaniką su klase ir, ir paveikė mane tas filmas. Nežinau, kai toj klasėj, šeštoj gal. Ir viskas, ir aš negaliu, aš labai bijau, kad neįsijungtų ten ta šviesa, nes kaip mane pamatys. Tai, tai iš esmės, ką aš negalėčiau eiti ir sakyti, va, aš čia toks ir jūs čia mane priimkit, neaišku, ar tai būtų priėmė. Gal pats tiesiog būčiau supratęs daug dalykų, kas su manim vyksta, tai gal būtų buvę paprasčiau priimti save, gal būtų paprasčiau bendrauti su kitais. Žinojimas visą laiką kažkiek padeda, bet jeigu aš būčiau žinojęs kaip vaikas, aš nežinau, kaip vaikas jaukis. Dabar realiai su savo sūnum aš jau kalbu 2 metus, nuo 5 metų, aš jam pasakiu, kas yra, kas gali vykti su juo. Pavyzdžiui, tai yra labai svarbu maistas, nes vieno maisto nepavalgysi per dieną, kurį turėtum pavalgyti, ir tada labai blogai visiems. Miegas labai svarbus, itin jautrus, negali valgyti tiek daug cukraus, nes tiesiog įvyksta baisus dalykai. Tai yra tokių smulkmenų, tai jeigu būčiau ant tiek protingas vaikas, tai gal būčiau kažkiek save pakontroliavęs, nežinau. Bet nebuvo lemta, dabar sužinojau ir man labai gerai, kad dabar žinau, nes dabar svarbu, kad kitas žmogus tai sužaugtų. Kitas dalykas, per didelis žinojimas ir galvojimas, kad toks esi, priverčia labai manipuliuoti, nes tu gali sakyti, aš čia itin jautrus ir man čia taip ir man panašiai. Tai vėl, nors manipuliacijų pas mane daug buvo ir čia itin jautraus vaiko irgi yra viena iš formų. Tai būtų fainiau, jeigu būtų žinoję tie žmonės, kurie mane augino ir ugdė, tai tada būtų buvę įdomu ir geriau, bet yra kaip yra. Aš manau, kad kiekvienam yra skirtos pamokos ir aš šitas pamokas gavau, išmokau ir ačiū, kad kas jas skiria. Žinai, va dabar jau esi suaugęs, ar ne? Tu buvai vaikas ir tada kaip ir nežinojai, kas su tavim vyksta. Va dabar esi suaugęs, dabar daug daugiau žinai. Ar kitose žmonėse pastebi, kad jie yra itin jautrūs? Tai čia yra viena pagrindinių, man labai buvo keista, aš šito dalyko nežinojau, nes aš galiu, visi itin jautrus asmenys gali matyti kito žmogaus emocijas. Ir man, kol aš to nežinau, man būdavo, kai grįžta žmona ir sakai, kas tau yra, ir jis sako, nieko, tu matai, kad yra. Ir va šitas dalykas yra labai gera dovana. Kartais sunku, nes žmonės tau lyg ir meluoja, o tu juos kiaurai matai jų emocijas, bet lygiai taip pat gali jo nusikrės, nes esi labai empatiškas. Bet koks klausimas? Ar kitose žmonėse pastebė? Ir yra viena tokia savybė, kad itin jautrus pamato kitą itin jautrų. Tiesiog nežinau kodėl, bet jeigu yra koks nors vakarėlis, tai į jį įėjus, tu tiesiog peržiūrės visus akim, gali pamatyti, kuris yra turi šitą. Ir tada labai geras jo šnekėti, nes susitikus itin jautrų, nepažįstama, labai atviri tampa, labai daug pasakoja ir atrodo, kad vau, kaip senas siela, senas draugas. Ir maži vaikai itin jautrus turi kiek kitokias akis. Jie turi tokio seno žmogaus patyrusio žvilgsnį. Tai, nes vis laik galvodavo, kada čia galima tos itin jautrus atskirti. Čia yra vienas iš pirmųjų, turbūt, kol ten 2-3 metų vaikas, tu gali pamatyti tas kitokias, tas labai, labai, labai daug žinančias akis. Tai taip, ta prasme, man, aišku, pabendravus daug lengviau, bet kiti, yra testas, šiaip yra kažkoks testas, kur man atrodė, kad ten 27 klausimai, 12, jeigu sakai teigiamai, tai turi jau tų bruožų. Ir man atrodė, kad realiai, čia visi žmonės atsakytų į tos klausimus taip. Ir aš vat kiemėjau ir su savo dukros tėčiai susitikęs, aš jiems skaičiau ir
Ir ne, pasirodo. Kaip jūs mėgstat būti minioj? Kaip jums patinka didelis garsas? Nes, pavyzdžiui, Itin jautrus mėgsta didelį garsą, bet tą, kuris yra jo. Ir, pavyzdžiui, jeigu aš klausau, aš mėgstu labai garsiai klausyti, bet tik tai tada, kada aš galiu perjungti savo muziką ir panašiai. Ir aš pagalvoju, kodėl aš niekad nemėgstu eiti koncertą, nes koncerte aš nekontroliuoju. Ir gali man patikti ten daina atlikėjos, bet gali momente nepatikti ir man tada labai labai negera būna. Tai va tokių niuansų yra ir čia smulkmenas, bet jie susideda į tokį labai didelį. Tai va, tai tikrai lengva atskirti, sunkiausia atskirti, kad tu pats toks esi ir kaip yra seminarai, tai mokytojai kai nueina jo paklausyti, kad sužinotų apie vaikus. Kartais pamatom patys, kad jie tokie yra. Ir va čia ir yra dar didelė problema, nes tie mokytojai pamatė itin jautrų klasėje. Jiems pradeda rezonuoti dalykai, ką tas itin jautrus daro. Ir mokytojai prisimena savo vaikystę, kai jie turėjo blokuoti šitus dalykus. Ir kai tu pamatai tą, ką tu blokavai, tu pradedi nemėgto vaiko. Nes jisai iškelia per tave, tavo visus jausmus, kuriuos tu blokavai, ir tada prasideda konfliktas. Ir jeigu tas mokytas supranta, kad jisai irgi itin jautrus, tada visiškai kitaip tu į tą vaiką reaguoji. Tai viskas po truputį juda, vis daugiau žmonės kalba, va, ir aš gavau galimybę vėl apie tai pasisakyti. Ir aš tikiu, kad pasirodo, man viena mokyta vakar kaip tik parašė, kad naujas mokytojų kursas, kuris ten mokinasi, jau turi šitą dalykėlį, jau po truputį juos mokina, tai reiškia, ateitis bus šviesi, nes tokių vaikų yra 15-20%. Tai realiai klasėje gali būti vienas, aišku, bet gali būti ir šeši. Iš tiesų, ir turbūt tas žinojimas ir padeda, kartais galbūt ir trukdo. Bet kitas momentas yra, kai tu dabar va, esi suaugęs ir vis tiek, nu, tu nori, nenori, kuri santykius su kitais žmonėmis. Ir natūraliai turbūt atsiranda ir tų tokių vadinamųjų toksiškų santykių, ar ne? Ką tu darai, kai atsiduri toje aplinkoje su toksišku santykiu aplinkoje? Nebūnu aš. Tu prasme, aš nei, man kaip sako, aš ir socialiniai erdvėjai, pavyzdžiui, taigi, jeigu tau parašo ten blogą komentarą, tai tu turi atsakyti būt, nes visą laiką yra kova labai kitiems įdomu ir tu gali ten savo kelt, žinai, žinomumą daug daugiau ir panašiai. Tai realiai turbūt per visus savo socialinius tinklus aš esu apie porą tūkstančių žmonių užblokavęs. Nes man nereikia. Ką man, ta prasme, kam tu ateini pas mane į namus, nu, aš vadinu Instagramas mano namai, ir kam tu atėjęs, man kažką sakai, ko aš nenoriu girdėti, tai ar aš norėčiau, kad tu pas mane ateitum į svečius, į mano būtą, užeitum ir pradėtum man pasakoti, kaip man gyventi, ne, aš tokių žmonių, nu, tokie pas mane neteina, tai ir ten neteina, tai lygiai taip pat aš dėl kažkokių dalykų, pavyzdžiui, va, čia gautum užsakymą, kokį nors reiktų ten nueiti ir aš žinau, kad man ten bus negerai, aš neimsiu to užsakymą. Ta prasme, aš ant tiek man tai yra prioritetas, su kuo ir kaip bendrauti, nei visi kiti dalykai, tai aš realiai vengiu ir šito vietoje aš, pavyzdžiui, neinu į klasės ten susirinkimus, nors man labai svarbu, kaip vaikai, bet aš neinu, nes man labai blogi atsiminimai apie ten mokyklą ir panašiai, ir aš ten labai pasikeičiu kažkaip. Nu, aš gal išmoksiu vėliau, bet neinu, nes galvoju, kad galbūt kažką pasakysiu ne taip pat. Tai aš neinu. Aš vengiu. Tai faktas, kad kažkaip kažkokių atsiranda tų gal kažkur, bet stengiuosi visiškai blokuoti visus tos santykius ir santykiauti su tais, su kuriais noriu ir kaip noriu. Skamba, žinai, kaip strategija, kad tai yra tavo pasirinkimas ir tavo atsakomybė, ar ne? Nu, man atrodo, kad, nu faktas vis laik gali kažkoks išlysti ir kažkaip arba netikėtai tave apmauti ir apgauti ir atrodys tau, kad tas santykis kažkas, bet žmogus kažko iš to reikalavo, bet tai vėl yra pamoka ir kartais tie, kaip aš galvoju, jeigu atsiranda tie blogi žmonės, kurie kažką man nori pakenkti arba arba kažkas iš to man neįnauda, arba kažką man sugadins gyvenime, tai aš galvoju, kad juos vis tiek atsiuntė dėl to, kad aš tai išmokčiau. Nu, aš išmokau, paleidau ir tokių vis mažiau. Tai va, labai paprasta. O ko palinkėtum žmonėms, kurie va dabar yra tokiam santykių liūne, kurie yra apsupti visokiausių santykių?
Tame tarpe galbūt ir toksiškų, visokių, nežinau, galbūt, bet va, tokiam santykių liūniai vardinti. Aš žinau, kad ne, manau, kad jeigu supranti, kad esi ir nenori nieko keisti, tai, nu, tai tavo reikalas. Jeigu nesupranti, kad tokiuose esi, reiškia, dar nelaikas tau suprasti. O jeigu... Aš manau, kad kiekvienam duoti ir kiekvienas susivokia, tai... Bet jeigu tu esi... Tave prirakino prie tų santykių ir kažkas, tu tikrai ten nenori, bet tu niekaip negali nuo jų išsivaduoti, tai manau vis tiek yra kažkokie specialistai, kurie gali padėti. Tai aš manau, negėda yra prašyti pagalbos ir ieškoti pagalbos ir ištrūkti iš tokių santykių. Labai dažnai nu, toksiški santykiai yra santykiai su tėvais, nors mes galvojam, kad ten viskas gerai ir panašiai, netgi toksiški santykiai gali būti su mirusiais tėvais. Nes galbūt mes turim kažkokių didelių nuoskaudų, ten, pavyzdžiui, tėčiui, kuris jau amžinatilsi, ane, ir tas santykis, kuris buvo sukurtas, labai labai stipriai kenkia dabartiniams mūsų santykiams. Tai perskaityk toksiški tėvai knygą. Nuostabi knyga, nuostabi. Parašysit laišką, ten galima parašyti ir mirusiems tėvams. Ir tai padės. Tai manau, dabar tiek yra literatūros, tiesiog, nu, mat kaip jį atsirinkti tinkamą, čia turbūt yra klausimas, bet tiek yra informacijos ir tai palinkėsiu žmonėms turbūt tikrumo su savimi ir stiprybės nebijot keisti, nes dažnai, kad galvojai geriau toksiškose santykiuose, bet jau tik tai, kad nieko naujo nebūtų, nes jau geriau va, tokie prasti, bet aš čia viską suprantu. Tai pabandyt. Tik bandymo būtų gali atrasti dalykus. Tai. Iš tiesų, ir žinai, kadangi paminėjai pokytį, nu, pasikeitimą, sprendimo priėmimą, kviečiu tave išsitraukti kokią nors netikėtą klausimą savo. Mhm. Bet čia yra klausimų. Kiek čia yra? Čia... Nežinau. Ne? Gerai, mano skaičius 2, tai nuo šitos pusės numeris. Šiaip 22, bet čia nėra 22, ne? Turbūt nebus 22. Kokiais gebėjimais galiu pasinaudoti? O čia, dabar prasme, gebėjimai. Gali susijęti su santykiais. Gali tai, kas tau atrodo svarbu. O kaip suprasti pasinaudoti? Savo gyvenime. Tai visiškai tada grįžkime į šios temos mano pagrindinę žinutę. Tai galiu pasinaudoti savo jautrumu. Nežinau, man atrodo, kad man jis dabar duoda daugiau neatimą. Galbūt vaikystėje jis iš manęs daugiau atėmė. Bet dabar, manau, duoda tiek santykyje su savim, tiek santykyje su savo šeima, tiek laisvę, kurią jaučiu, arba ta pačia ramybė, nes dabar manęs tai negazina, neglumina ir tuo pačiu aš kažkaip šitų jautrumų labai mėgstu dabar šnekėti, nes man atrodo, kad labai dideli stereotipai, kurie užgniuždė mus nuo labai seniai buvo, tai tas jautrumas parodo, kad taip yra vyras ir moteris, bet ir vyrai verkia. Ir turėti jausmus įvairius yra labai gerai, nes kai būdavo seniau, vyras, kuris nemoka išreikšti jausmų, dažniausiai jas išreikšdavo gerdamas. Nu, neišreikšdavo, išslopindavo, o tada jau kaip po didelio slopinimo jie išsireikšdavo vienokio ar kitokio būdu. Ne veltui pirmaujam pagal vyrų alkoholizmą pasaulyje, tai norėčiau, kad visi to jautrumu pasinaudotų ir išmoktų tiesiog kalbėti laisvai apie savo jausmus, tiek su savim, tiek su savo šeima ir visa mūsų aplinka taps daug geresnė, paprastesnė ir atviresnė. Čia taip, ne, jau užsivyniojau po to, kaip pasinaudoti galiu. O šiaip moku montuoti, mano gebėjimas, moku vesti paskaitas, tai galėčiau kokias nors vesti, bet nesinaudosiu šitai dalykas. Dar ne dabar. Ne, turbūt. Kiekvienam dalykui jaučiu reikia
tam tikro laiko. Mhm. Ir žinai, iš tos tinklalaidės pavadinimas yra stotelė. Mhm. Kaip tu pavadintum reikšmingiausią savo gyvenimo stotelę? Oho. Nu, tai turbūt pirma stotelė yra mano gimimas. Man jinai reikšminga, nes jeigu ne jį, turbūt manęs ir nebūtų, neturbūt. Kitos stotelės tarp stotelių faktas, kad yra mano vaikų gimimas, nes tai labai pakeitė iš vis mano gyvenimą, mano būdą, mano požiūrį į gyvenimą, mano veiklas. Tai esmė, nuo pirmo vaiko iki vaiko, tai aš 180 laipsnių tiesiog pasisukau, pradėjau žygiuoti kitur ir vis dar žygiuoju. Ir turbūt viena, net ne viena, o paskutinė bus, kada paliksiu šią žemę. Paliksiu savo kūną kaip dviratį ir keliausiu toliau kažko mokytis. Tai gimimas mano mylimų žmonių ir pabaiga. Paskutinė stotelė. Tai net tris. Galutinė gal, nežinau, paskutinė žemė. Tai. Mhm. Tai ačiū tau labai už pasidalinimą, už jautrius momentus, kuriuos pasipasakojai. Na, man visai matai nejautrus atrodo, žinai, aš, man atrodo, jie tokie, nu, man atrodo, kad visi taip šne, bet ne, ne. Nu, tai prašom. Jo, ačiū už atvirumą. Ir ką, linkiu tau sėkmės tavo gyvenimo kelionėje, kad būtų kuo daugiau tų reikšmingų gyvenimo stotelių. Ir iki malonaus. Iki. O žiūrovams kviečiu klausytis mūsų pokalbę. Thank you.